Labadiena, mėlyjeji. Šiandien susitinkame su rašytoju, istoriku, publicistu, politikos apžvalgininku Bernardu Gailiumi. Kalbėsimės apie šiemet jo išleistą pirmąją grožinę knygą, romaną apie Lietuvos partizanų kovas Kraujo kvapas. Beje, tą knygą turi ir Panevėžio apskrities Gabrielės Petkevičaitės Bitės biblioteka ir ne vieną egzempliorių, tačiau kai norėjau ją gauti, pasirodė, kad tiesiog neįmanoma misija, todėl kad stojo didžiulė eilė ir sakė, net jeigu ir gražins, vis tiek negausite, todėl kad jau už jūsų ten bus daug žmonių, kurie labai labai laukia. Vadinasi, knyga tikrai yra skaitoma, tikrai labai įdomi, bet vis tiek čia jau ne reklama, o noras pakalbėti apie tą knygą, kad kuo daugiau sužinot. Taigi, šiai knygai jūs pasirinkot trilerio žanrą, o žinant, kaip jautriai pokario partizanų kovas reaguoja kai kurie žmonės, tai buvo tikrai drąsus žingsnis. Gal galėtumėt apie tai pakalbėti? Kodėl būtent tas žanras? Kodėl būtent kas? Trilerio žanras. Nežinau, kiek drąsus tas žingsnis. Suprantu, apie ką klausėt, aš atsimenu, kai parašiau kitą knygą, akademinę studiją apie partizanus, partizanai tada ir šiandien, tai teko irgi visokių tų reakcijų patirti, tai aš jas maždaug įsivaizduoju. Nemanau, kad tai labai, kaip čia pasakyti, kad čia reikia labai ypatingos drąsos. O trilerio žanras tai todėl, kad man pačiam tas žanras patinka, aš mėgstu trilerius, daug jų skaitau. Turbūt galima sakyti, kad svajojau pats parašyti trilerį, niekada nemaniau, kad ta svajonė labai rimta, bet dabar kažkaip atėjo toks laikas, kai nusprendžiau, kad reikia pabandyti įgyvendinti. Ir pabandžiau, labai džiaugiuosi, labai, labai smagi žinia, kad žmonės laukia ir nori skaityti, tai čia didelis pasiekimas. O jūs šią skaudžią Lietuvai temą jau nagrinėjat 14 metų, kiek aš skaičiau ir 2009 metais Vilniaus universitete apgynėte daktaro disertaciją apie 1944-1953 metų partizanų karą šiuolaikinėje Lietuvos istorinėje, politinėje ir teisinėje kultūroje. Ir akademiniuose straipsniuose rašėte ir knygą Partizanai tada ir šiandien išleidote. Ja turiu, bet dar gerai neįsigilinau, bet kiek tos patirties jums prireikė rašant Kraujo kvapą? Šitą labai sunku iš tikrųjų įvertinti, nes manau, kad turbūt tai turėjo įtakos vis tiek atkuriant tą kontekstą, istorinį laikotarpį. Niekada aš stengiuosi nepervertinti šitos knygos autentiškumo, nes vis tiek manau, kad tai yra grožinė literatūra, kur pirmiausia yra vaizduotės kūrinys ir rašytojo išmonės reikalas. Bet matyt, kad ta patirtis su istorinėm studijom, jinai vis tiek kažką savo palieka ir kažkiek, kiek suprantu ir iš istorikų atsiliepimų, kad pavyko tą laikotarpį atspindėti pakankamai autentiškai ir įdomiai, taip kad žmonėms net ir žinantiems istoriją yra pakankamai įdomu. Tai tas mane tikrai labai džiugina. Bet nerašiau tos knygos kaip kažkokio, nežinau, mokslo populiarinimo ar istorijos vadovėlio. Vis tiek pirmiausia orientavausi į istoriją, į pasakojimą, į sudominimą. O jeigu maždaug reikėtų procentais, čia aišku visiškai sunku pasakyti, kiek tos išmonės, kiek tos tikrovės? Ne, turbūt taip procentais turbūt neįmanoma pasakyti. Gal reikėtų kažkaip kitaip formuluoti, tiesiog, kad yra tos knygos sumanimo brandolyje, sakykim, taip, yra tikra istorija, kuri iš tikrųjų atsitiko ir apie kurią sužinojus,
archyvę ir straipsnėse perskaitęs, aš labai susidomėjau. Bet kai jau pradėjau rašyti knygą, savo istoriją kurti, tai aišku, teko labai daug ką pridėti, išplėsti, išpūsti, sureikšminti, išgalvoti naujų personažų ir panašiai. Tai manau, kad ta tikroji istorija yra sunkiai, bet pažįstama. Aš pats turbūt tik tai daugmaž tiksliai žinau, kur ten tos yra tikros detalės. Tai tikrai daug yra prikurta, daug yra. Ir daug yra dalykų, kurių autentiškumą aš nei galėjau patikrinti, nei norėjau. Tiesą pasakius, ši tema man yra nepaprastai artima, kadangi mano pačios tėtis buvo Lietuvos partizanas, paskui kalėjo pačiuose baisiausiuose lageriuose iki pat Magadano, ten buvo nuteistas, nežinau, kiek kartų už pabėgimus organizuotus. Ir kai buvau maža, man visą laiką vietoj pasakos, jis vakarai sekdavo tas istorijas ir klausdavo, ar pasaka ar istorija, ir sakydavau, istorija. Ir kažkada mamai pasakiau, kai man buvo 10 metų, bet kai buvo įdomu ten ar ne. Ir mama sako, įdomu, ten buvo baisu. Ir aš pagalvojau, kad galima tą pačią istoriją perteikti labai įdomiai ir labai skirtingai. Ir man, pavyzdžiui, asmeniškai netgi ta istorija perteikta, na, sakykime, neįsižeiskit tik, bet jeigu, sakykime, trijų muškietininkų stilium, nes aš sakydavau, mano tėtis buvo D'Artagnanas. Tai žodžiu, man kur kas įdomiau ir savo kažkaip įtaigiau ir ypač jaunimo, jeigu negu labai verkiantis, sakykim, tokie. O kaip jūs mano, sakykim, partizanai tada ir šiandien, ar kraujo kvapas? Kiek jos panašios ir kuo skiriasi? Iš esmės labai skiriasi, bet. Na, iš tikrųjų labai skiriasi visiškai iš pagrindų, tai sunku būtų čia sakyti, kalbėti apie panašumus. Man labiau patiko rašyti kraujo kvapą, dabar turbūt, kai galiu palyginti. Tas kūrybos, grožinės literatūros, tas kūrybos procesas, bent jau tokios pramoginės knygos, kūrybos procesas yra malonesnis ir man asmeniškai turbūt gal net ir įdomesnis. Akademinė studija rašyti yra sunkiau ir tai tokios daug reikalauja, net nežinau, energijos, ar kaip pavadinti, daug daugiau. Tas palyginimas su trimis muškietininkais man tai yra greičiau komplimentas, negu kad turėčiau įsižeisti, nes manau, kad kaip tik Aleksandras Diuma turbūt vienas ir buvo iš pirmųjų autorių, kurie pritaikė istoriją pramogai. Taip sakykime, aš teko ne kartą čia diskutuoti jau, kodėl mano nuomonė kraujo kvapas ne visai yra istorinis romanas. Tai aš manau, kad istorinis romanas bando istoriją papasakoti literatūros formą, pasitelkdamas tą lengvesnę formą. Mokslas tarsi bando geriau įsiskverbti į žmogaus protą ir širdį. Tai ką aš dariau, yra mano supratimo atvirkščias dalykas, tai yra istorijos pasitelkimas pramogai, kas man visą laiką asociavosi su Aleksandru Diuma. Bet vėl vienai diskusijai paaiškėjo, kad žmonėm ir trys muškietininkai atrodo istorinis romanas. Tai matyt, kad tos mūsų žanrų suvokimas ir tos vartojimo sąvokas, mes ne visą laiką vienodą turinį jas sudedam, tai aš dabar visą laiką sakau taip, kad jeigu jums trys muškietininkai yra istorinis romanas, tada ir kraujo kvapas yra istorinis romanas ir atvirkščiai, ne, tai ne. Tai čia tas palyginimas man labai, labai artimas. Jūsų knyga yra tikrai nepaprastai įtraukianti, nors ir apimties dydžiu tikrai gana solidus romanas, bet kai pradėjau skaityti, tai visą savaitgalį niekaip negalėjau nieko kito daryti, kol nepabaigiau. Tai gal čia ir tas trilerio žanras turi įtakos,
O pats jūs minėjot, kad mėgstate trilerio žanrą, ar galėtumėt pasakyti, kas jums labiausiai patinka, kas gal kokią įtaką net padarė, gal ir knygai, gal šiaip stiliui pačiam? Visų pirma, tai aš labai džiaugiuosi visais va, tokiais atsiliepimais žmonių, kurie sako, kad buvo sunku padėti, kad labai įtraukė, nes tai tikrai yra pats didžiausias tikslas rašant trilerį ir apskritai turbūt bet kokią pramogai skirtą literatūrą. Didžiausias tikslas yra, kaip sakė Janas Flemingas kažkada, priversti skaitytoją versti puslapį. Tas puslapio vertimo variklis. Yra tai, ko labiausiai sieki. Tai, jeigu pavyksta tai pasiekti, tai tikrai yra labai džiugu. Aš tikrai labai mėgstu trilerius, labai jais domėjausi nuo pat turbūt ankstyvos jaunystės, turbūt reiktų sakyti taip. Nemažai esu įvairių autorių skaitęs iš tokių, kurie man padarė tiesioginį įtaką ir kur tikrai manau, kad atsispindi kažkiek knygoje, tai pirmiausia, paminėčiau Frederiką Forsaitą ir jo klasikinį trilerį Šakalo diena, kur aš tikrai kai kurias, kaip čia pasakyti, kai kurias technines tokias detales netgi tiesiogiai iš tos knygos perėmiau ir ją tikrai laikau vienu iš įspūdingiausių turbūt trilerių pavyzdžių. O daugiau tokios netiesioginės įtakos, tai turbūt čia įvairiai labai sunku yra pasakyti, kokie autoriai padaro tau įtaką jau paskui, kai tu sėdi pats rašyti, nes visa tai yra labiau intuityvu. Rašymas vis tiek yra toks procesas, kur susilieja visas kada nors patirtos įtakos ir nelabai gali jas išskirti. Neseniai vienas mano draugas perskaitęs Kraujo kvapą sakė, kad jam panašu į Tomą Klensį. Tai irgi mane labai, labai pradžiugino, bet aš pats negalėčiau įvertinti į kurį trilerio autorių mano stilius panašus. Galėčiau nebent pagal pačią tematiką žiūrėti, kad istorinis trilerius dabar, aišku, rašo irgi nemažai autorių. Filipas Keras, turbūt vienas iš man įdomesnių yra tokių britų rašytojų, kuris rašo apie nacių laikų Vokietiją ir ten vykstančius karo ir pokario metais vykstančias tokias keistas istorijas. Tai gal irgi būtų kažkas panašaus. Aš atsimenu, kai pradėjau skaityti jūsų knygą, pirmiausia, pradėjau kabinėtis, nes mano toks kritinis mąstymas ir visą laiką pirmiausia, aš ieškau, prie ko prisikabinti savo. Bet ir galvoju, nu nieko savo, drakonas, kas čia, Briusas Lybus, ar kas čia, kokia čia Lietuva ir kokie partizanai. Bet vis tiek skaitau toliau. Ir jau kažkaip, nu tiesiog. Tas būdas drakono, tas sugebėjimas nepalūžti, tas išsisukimas iš situacijų taip įtraukė, kad aš paskui pagalvojau, nu ne, čia grynas Džeimsas Bondas. Bet aš tada dar nežinojau, visiškai nežinojau, kad jūs esat parašęs knygą ir apie Džeimsą Bondą. Tai po to tik sužinojau ir turiu čia tą knygą ir tikrai dar neperskaičiau. Bet tikrai pradėjau skaityti ir labai rekomenduoju ir šitą knygą paskaityti. Tikrai kitokia, sudėtingesnė daug, bet tikrai labai labai įdomi. Na, o ar tas Džeimso Bondo, sakykime, kažkokie tai charakterio bruožai, sugebėjimas taip laviruoti baisiausiose situacijose neturėjo įtakos drakonui? Sunku labai pasakyti. Iš tikrųjų, taip labai sąmoningai, aš specialiai nesistengiau, kad būtų panašus mano herojus į Džeimsą Bondą. Kai kuriuos skaitytojus net nuvyliau, iš tikrųjų, nes Gintaras Ivanickas, kuris parašė ir viešai knygos recenziją, tai taip ir sakė, kad jis labai tikėjosi čia pamatyti lietuviškai Džeimsą Bondą ir jo nepamatė. Tai
Tai matyti, tie įspūdžiai tokie yra ne visų vienodi. Tai sunku pasakyti, nuo ko tai labiausiai priklauso. Sąmoningai, kaip jau sakiau, aš nesistengiau, kad būtų herojus panašus į Jamesą Bondą. Kiek tai pavyksta pasąmoningai ar nesąmoningai, tai taip, Jamesas Bondas irgi yra herojus, kuris man yra įstrigęs, yra padaręs didelį įspūdį. Jano Flemingo, ypač romanai, mano supratimu, yra labai rimti, tokie netgi skirčiau epo pavyzdžiai. Ir man buvo labai įdomu juos skaityti ir paskui tų minčių, juos analizuojant, susikaupė iš tikrųjų tie, kad aš parašiau visą knygą apie Jamesą Bondą, kuri turbūt yra ir istorinė, ir kažkuria prasme antropologinė netgi, mito struktūros studija, nes Jamesą Bondą aš laikau šiuolaikiniu mitu ir būtent tą prasme analizavau tą istoriją. Tai tikriausiai tas darbas, panašiai kaip su pačia partizanų tema, tas darbas, kurį intelektualinis, tas darbas, kurį padarai tokiamis temomis, jis matyt vis tiek palieka tau pėdsakus ir gali būti, kad rašant grožinę literatūrą paskui tie atspindžiai iš kažkur išplaukia ir patenka į knygą nekontroliuojami. O sakykit, ar tas drakonas, tas Andrius, partizanų vadas, lietuvių partizanų vadas, ar jis turėjo prototipą, va, būtent lietuvių partizanų vadą? Bent jau kažkiek. Negaliu visai visko atskleisti, kad negadinčiau įspūdžių tiem, kas knygos dar neskaitė, bet jisai turėjo tam tikrą atspindį, sakykime, tikrovėje, ta prasme, kad buvo žmogus, kuris toje tikroje istorijoje, kuri, kaip jau sakiau, yra mano sugalvoto romano brandolyje, buvo žmogus, kuris suvaidino panašų vaidmenį kaip drakonas, bet tikrai tai nebuvo panašus į žmogus. Ir drakonas kaip herojus yra mano sukurtas, mano sugalvotas nuo nulio, nuo pradžios iki pabaigos, sakykim taip, ir tas jo netipinis slapyvardis irgi yra tas toks, nu, žaidimas, intelektualinis žaidimas drakono įvaizdžių, kuris man pasirodė labai, labai įdomus ir daug sluoksnių turinti tokia kažkuria prasme netgi metafora ar alegorija. Nes va, būtent jūs apie slapyvardžius prabilot ir aš pagalvojau, kad skaitydama, aš pagalvojau, argi gali būti tokie slapyvardžiai, suprantu, ten beržas, saras, to, bet kada būna vampyras arba silkė, kažkaip galvoju, gal įdomu, ar jūs kažką panašaus. Vampyras labai dažnas slapyvardis tarp Lietuvos partizanų, tikrai visiškai autentiškas, ne kartą naudotas. Manau, kad atėjo į partizanų karą iš kokių nors populiarių filmų. Nes tikrai kino įtaka partizanų slapyvardžiams labai didelė. Tarzanas būtų kitas pavyzdys, kuris nepaprastai dažnai pasitaiko. Tai vampyras tikrai nėra Lietuvos partizanų karo kontekste, tai nėra išskirtinis slapyvardis. Drakonas, taip, man neteko su tokiu susidurti, bent jau nenustepčiau, jeigu kada nors kur nors toks būtų pasitaikęs, nes irgi, kai žmonėms reikėdavo susigalvoti slapyvardžius, tai jie galvodavo apie kažkokius pasakas, mitus, legendas, istoriją, kunigaikščius, kokius nors politinius įvykius, kai kada galbūt žmogaus savybės, bet tas gana pavojinga buvo ir apskritai tame slaptame gyvenime yra pavojinga naudoti slapyvardžius, kurie atskleistų, pavyzdžiui, kažkokią žmogaus savybę, kad jis ar gudrus, ar žemas, ar aukštas, ar storas, ar plonas. Tai to manau, ir partizanai vengdavo. Tai, bet šiaip tas slapyvardžių pasaulis, aišku, labai platus ir įvairus ir tikrovėje.
Dėl silkės nežinau, ar buvo toks slapyvardis, Aišku, bet čia tada. jau irgi man buvo įdomu jį panaudoti, man reikėjo. Tada jie žiūrėjo filmus apie Tarzaną, apie vampyrus, bet tikrai nežaidė japoniškų, nežiūrėjo japoniško anime ir nežaidė kompiuterinių žaidimų, taigi vėl būtų dabar, jeigu kažkokia kova, Taip, būtų tikriausiai visai būtų visai kitokie. Taip, kitokia. taip, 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 tiesa. Taip, o sakykit, kiekvienas tokio žanro kūrinys paprastai turi ir blogietį herojų, kuris, na, kartais savo žavesiu net lenkia gerietį. Ir čia toks gana įdomus buvo personažas agentas Maskva, kiek žinau, jis ten kaip mozaikas sudėliotas net iš kelių, bet gal galėtume truputėlį apie jį. Kažkiek, Man neatskleidžiant irgi viso. labai įdomus. Man jisai irgi labai įdomus personažas. Ir iš tikrųjų jisai yra suformuotas iš kelių tikrų žmonių, sakykime, kurie buvo MGB agentais smogikais. Vienas iš jų Rudolfas Otingas toksai buvo garsus agentas smogikas, be to agentas smogikas Maskva irgi iš tikrųjų buvo ir irgi suvaidino savo vaidmenį toje tikroje istorijoje, bet vėlgi jis nebuvo toks, kokį aš jį pavaizdavau ir čia turbūt labiausiai atsiskleidė ir Frederiko Forsaito Šakalo dienos įtaka, kur man norėjosi sukurti herojų, kuris būtų kažkuo panašus į Forsaito herojų ir patalpinti jį į Lietuvos partizanų karo kontekstą. Tai jeigu tai pavyko, tai labai džiaugiuosi, bet kiek tai pavyko, vis laik sunku savo pasiekimus įvertinti. Iš tiesų labai kažkaip įtraukia, kaip minėjau, ta knyga ir persiduoda tokia, kad sergi už tuos herojus arba netgi Nu, nebūtinai, bet atrodo, nu, nesinori, kad juos pagautų, kad nutrūktų ten visas veiksmas ir labai kažkaip detalės tam tikros. Aš pagalvoju, kad netgi ten agentams galima būtų pasimokyti, skaitant, kad jeigu tu esi, sakykim, rusų agentas, tai nenudok vokiškų žirklučių ir nedaryk manikiūro, nes iš karto išaiškės arba ten tokių visokių neužrašinėk atvirukų ir nepalikinėk savo ten merginoms. Nu, tokių labai įdomių detalių irgi tikrai. Ar čia irgi yra tokių iš tikrų šaltinių? Ne, tikrai, tikrai toli gražu, ne visos tokios detalės yra autentiškos, tai tikrai, tikrai nenorėčiau žmonėms sukurti tokio klaidingo įspūdžio, kad čia tokių dalykų prisiskaitė, jie kažką sužinos apie tai, kaip vykdavo partizanų karas ar slaptos operacijos. Tai ne, daugelį iš tų dalykų vis tiek įsivaizduoji, komponuoji, bandai sugalvoti, kaip, sakykime, herojai galėtų vienas prie kito prieiti, kaip vienas apie kitą sužinoti, ar kas galėtų išduoti jos kažkokias situacijas. Labai priklauso nuo to, kokią siužeto ar situaciją bandai konstruoti. Ir tada bandai kažkaip ateina į galvą. Tai viena, tai kita idėja su kažkokiamis detalėmis ir jas tada panaudoji. Tas įspūdis, kurį trilerių autoriai iš tikrųjų visą laiką siekia sukurti, yra ne tiek pats realizmas, kiek tikroviškumo iliuzija. Kad skaitant tekstą, jisai skambėtų kaip tikroviškų įvykių pasakojimas. Ir toks tekstas gali pasakoti visiškai klaidinančius netgi dalykus, bet skambėti kaip tikroviškas. Tai yra labiau literatūrinio stiliaus dalykas, negu kad pačių tų detalių autentiškumų. Tai tą, manau, visą laiką svarbu turėti galvoje skaitant trilerius. Jie dėl to mus ir traukia, dėl to tam tikrą bent jau skaitytojų ratą. Jie dėl to ir patraukia, kad skamba tikroviškai, bet tai nereiškia, kad tai yra tikras istorijos.
Bet kartais, skaitant tam tikrą romaną, labai padaro įspūdį jo herojai ir paskui, jau kai pradedi daugiau domėtis, na, sakykime, aš turiu galvoje Mykolaičio Putino altorių šešėlį ir tas moteris visas, tai viena man pasirodė tokia tarsi iš popieriaus iškirpta ir labai netikroviška ir aš pagalvojau, paskutinė ta auksė, o paskui, kai domėjausi, pasirodo, kad ji būtent buvo išgalvota, o visos kitos buvo labai realios tos. Taip pat aš galvoju, kad... Labai panašiai yra pasakęs, yra toksai gal mažiau Lietuvoje ypač žinomas amerikiečių autorius Čarlzas Makeri, kuris rašė 20 amžiaus antroje pusėje, jis įrašė tokius išskirtinius, aš sakyčiau, šnipų romanus, jis pats yra dirbęs centrinėje žvalgybos agentūroje, Amerikos žvalgyboje. Ir paskui rašė romanus, kuriuose tą žvalgybos, žvalgų pasaulį parodė kaip tokį labai egzistencinį, tokį netgi sakyčiau, ne tiek akcentuodamas nuotykius, kiek herojų būsenas ir panašiai. Tai jisai yra apie savo kūrybą pasakęs, kad aš, sako, šiaip vengiau naudoti detalės, kurias žinau iš tikro gyvenimo ir beveik niekada to nedarau. Bet, sako, buvo keletas kartų, kai aš parašiau kai ką tikro savo romanuose. Ir, sako, būtent tos vietos mano skaitytojams pasirodė mažiausiai įtikinamas. Tai va, būtent, aš kaip tik dabar tokį klausimą ir norėjau užduoti apie majorą Sovietovą, kaip jį reikėtų tarti. Tai jis man pasirodė, kad nu, tikrai neturintis prototipo, bet paskui aš ten skaičiau visur ir jūs teigiat, kad vis dėlto jis turėjo prototipą. Majoras Sovietovas labiausiai iš visų mano herojų turi aišku prototipą, majoras Sokolova, bet aš nenorėjau naudoti tikros pavardės ar kalbėti apie jį kaip apie tikrą žmogų. Dėl to, kad tos biografijos detalės, kurių reikia norint sukurti įtikinamą literatūrinį personažą, tai tos biografijos, majoro Sokolovo biografijos detalės, kurios yra neva tikros, jų patikimumas yra pakankamai abejotinas ir niekada negali žinoti, skaitydamas tos šaltinius, kurioje vietoj tu susiduri su tikrų dalykų, o kurioje vietoj su išgalvotu, ar galbūt perpasakotu, ar iš gandų kažkokiu atėjusiu. Tai dėl to man nesinorėjo jo pateikti kaip tikro žmogaus, nes galų gale vis tiek aš iš tų visų galbūt tikrų, galbūt iš dalies tik tikrų detalių dar sukūriau ir savo kažkokį vaizdinį, savo heroją, kurį galų gale ir parodžiau. Na, aš prisipažinsiu nuoširdžiai, kad man nepaprastai patiko meilės istorija Nastės ir drakonų ir galvoju, va čia tai bent, nežinau, kažkaip toks vyras, kuris sugeba, nu tokiais, nu negaliu dabar sakyti, nes la išduosiu visokias paslaptis romano, tada žmonėms bus neįdomu, bet sakykit, ar tokia istorija tikrai, kur nors jums buvo girdėta, skaityta, ar čia visiškai, jeigu išgalvota, tai nepaprastai gerai sugalvojat? Ne, čia yra visiškai išgalvota istorija. Ačiū už komplimentus. Aš tikrai norėjau parodyti, galbūt vienas dalykas, ką norėjau parodyti toje istorijoje, tai va ta meilės jėga tam tikrą prasme, kad tai gali būti viską nustelbintis jausmas, kur ten kažkam atsitikus, sakykime, tame santykėje su kažkokiu mylimu žmogumi, kad gali pasidaryti viskas nesvarbu ir taip kartais būna žmonių gyvenime, tai nors tai neatrodo labai, labai įtikima galbūt, bet man atrodo, kad tai būna ir aš norėjau tą parodyti, tokį priduoti tam tikrą netikėtumo efektą tame jose. Tai labai yra įtikima ir gyvenime tikrai labai tai būna, bet labai retai būna trileriuose. Tai va, man tas labai patiko, nes ten tai būna, nu, daugiausia šaudo, gaudo, bėga ir panašiai, o jausmai jau nebūna taip stipriai atskleisti.
Na, o dabar dar aš noriu truputį apie detales paklausti. Vis tiek, man truputį įdomu buvo, kas man užkliuvo. Aš, kai skaičiau, sakykim, Valtario romanus, tuos istorinius, tai skaičiau, kiek jis ten sėdėjo archyvuose, kiek ieškojo apie Egiptą, sakykim, ten senųjų egiptietį ir panašiai, kol parašė. Bet sakykit, man truputėlį buvo keistas kavos klausimas Lietuvoje tuo metu, kad, sakykim, drakonas staiga užsinori puodelio tokios geros kavos. Gerai, kad ne iš aparato, bet ir paskui ten kavinės, kad prie bažnyčios ten kavinės, aš galvoju, čia jau kažkas keisto, argi taip galėjo būti, bet jūs istorikas, tai jūs tikrai žinot, man čia įdomu labai. Čia vienas iš tų dalykų, kur šiek tiek sunku pasakyti, nes šaltiniai nėra vienareikšmiški tuo klausimu. Ypač jeigu kalbėdavom apie provinciją, nes ten provincijos kavinė aprašoma. Tai tikrai galbūt taip, galbūt ne, aš nežinau, man reikėjo siužetui, man tai buvo įdomi detalė, man ją norėjosi pritaikyti savo herojams ir aš tą padariau. Apskritai, kad Lietuvoje kava seniai geriama, tai yra faktas. Dar 19 amžiaus atsimenu, mano vienas pažįstamas mėgdavo anksčiau cituoti 19 amžiaus toks rusų keliautojas apie palangą, man atrodo, parašė, kad vizdėjo činčisto į pjut mnogo kofe. Oho. Tai Lietuvoje, ta prasme, kava tikrai buvo žinomas gėrimas tarpukariu. Tikrai buvo geriama kava, manau, miestuose. Kai buvo provincijai, sunku pasakyti, neturiu detalių žinių. Bet aš taip spėjau, kad toks herojus kaip mano, jeigu jis pabuvęs Vilniuje, galėjo žinoti kavą, atsivežti tą įprotį. Aišku, o man tiesiog tik todėl pasidarė įdomu, kad Panevėžyje, sako, tik Juozas Miltinis iš Paryžiaus atvežė tą kavos gėrimą, tai nejaugi Panevėžys tokia gili provincija, reikės dar pasiaiškinti. Nu, čia reikėtų iš tikrųjų reikėtų detaliau studijuoti. Sunku tai pasakyti labai paprastai, bet be to mažoji Lietuva tai tikrai kavos kraštas irgi galėjo iš ten atvykti. Jūs savo knygą išleidote leidykloje Aukso žuvys. Tai leidykla, kuri leidžia istorinius romanus. Esu jau ne kartą bendrausi su ta leidykla ir autoriais jos. Tikrai puikiai leidykla. Kodėl jūs ją pasirinkote? Nebuvo taip, kad atsisėsčiau ir galėčiau rinktis iš visų Lietuvos leidyklų. Nelaikau savęs dar tokio lygio autoriumi. Tai turbūt nuoširdus atsakymas tai būtų toks, kad kaip ir dažnai būna atsitiktinumai įvairūs suveda. Tai taip ir mane su ta leidykla suvedė pats gyvenimas. Manau, kad mes turbūt abi pusės čia vienas kitam kažkaip patikom. Aš labai esu dėkingas leidyklai, kad jie patikėjo visų pirma mano knyga, nes tai vis tiek buvo rankraštis atneštas mano nežinomo autoriaus ir labai džiaugiuosi, kad mane priėmė ir iš tikrųjų labai, kuo toliau, tuo labiau džiaugiuosi, kad bendradarbiauju būtent su ta leidykla. Gal jau ir turit kažkokią naują knygą, ar bent jau kažkokį sumanymą parašyt? Aš sumanymų daug turiu, bet laikausi tokio principo, kad apie naujus projektus ar apie naujas knygas kalbėti tik tada, kai jau tikrai žinosiu, kad jos ne tik parašytos, bet ir išleistos bus. O sakykit, kaip jūs tą idėją ilgai brandinat, ar tiesiog kažkoks impulsas duoda, vat, mintį parašyti, na, kraujo kvapas, ar jūs galvojat, kad rašysiu, rašysiu, rašysiu ir kažkaip jau pradėjot ruoštis, planuot, ten galvot personažų siužetą, ar tiesiog ėmėt, sėdot ir pradėjot?
Kadangi tai pirma knyga, tai aišku, čia negali taip pasakoti apie tai kaip apie nuolatinį kažkokį procesą. Tai kraujo kvapo idėja, aišku, ilgai labai brendo, todėl kad tas nuotrupas, ta tikra istorija, aš sužinojau gal prieš kokį 15 metų, man jau tada pasirodė, kad čia galėtų būti trilerio siužetas ar kažkoks jo pagrindas. Bet tais laikais aš skaitydamas trilerį vis tik labai abstrakčiai pasvajodavau, kad vis tiek, kai kuo labiau rašymas tau darosi nesvetimas, tai tuo labiau skaitydamas knygas tai pagalvojau, gal man tai pavyktų, bet aš labai ilgai to abejojau. Tai jau kai prisėdau su rimtu ketinimu parašyti, tai iš įvairių idėjų, kurių tuo metu turėjau, pasirinkau būtent tą. Ir tada tai jau yra nebe tiek idėjos sprendimas, kiek jos brandinimas. Ar teisingiau būtų sakyti plėtojimas. Tada pirmiausia pabandai tą idėją tiksliai suformuluoti, paskui bandai išplėsti, įsivaizduoti, kokia tai turėtų būti istorija, kokios turėtų būti tos kliūtis, tie įvykiai, kurie tampa siužeto vingiais ir tada jau toks prasideda sąmoningas darbas. Jūs taip labai kukliai, pirma knyga, tai pirma grožinė knyga, bet ketvirta knyga iš tiesų ir tokios solidžios knygos. Taip, penkta netgi galima sakyti, dar yra mano knyga Teisingas gyvenimas, elektroninė knyga, kuri prieinama yra internete, bet tai yra labiau straipsnių rinkinys, publicistinių straipsnių. Būtinai paskaitysiu. O sakykit, jūs rašytojas, istorikas, publicistas, galėčiau čia vardinti, o prioritetą kam skirtumėt? Jeigu iš tų reikėtų rinktis vieną. Dabar, kai parašiau Kraujo kvapą, aš jau turbūt norėčiau pradėti galvoti apie save kaip apie rašytoją. Nes tai iš tikrųjų buvo tas procesas, kur aš pajutau, kad tai man tikrai patinka. Patinka labiau turbūt už bet kokį kitą rašymą. Tai taip. Aišku, o jeigu visiškai reikėtų kažką naujo rinktis, neleistų būti rašytoju, tai kokią specialybę pasirinktumėt? Turit kokių hobių? Nežinau, čia jau klausimas, kurį reikėjo užduoti, kai buvo man 4 metai. Ne, bet įsivaizduokite, jeigu dabar ateina viską atima iš jūsų ir pasako, dirbsit kažkokį fizinį darbą, tai kokį rinktumėtės? Fizinį darbą? Taip. Jeigu jau fizinį darbą, tai nežinau, gal galėčiau rinkti golfo kamuoliukus golfo laukuose. Aš jums galėsiu duoti adresą, atsiprašau. Bet iš tiesų man labai patinka golfas, iš tikrųjų, labai įdomus žaidimas. O man vieną kartą pasakė, kai aš pasakiau, kad man taip atsibodo rašyti ir panašiai man pasakė, tai gali augint pomidorus arba bites veisti. Nu, tai sakau, jau geriau rašysiu. Šiek tiek. O sakykit, kas jūs šiandienos situacijoje neramina, juk labai tokiu sudėtingu metu gyvenam? Turbūt kaip ir visus neramina, ko baigsis su Rusijos ir Ukrainos karas. Tai čia toks būtų labai bendras atsakymas, o konkrečiai tai nežinau, reikės kito pasikalbėjimo tema. Nu taip, svarbiausia, kai pasižiūri į Facebooką, tai visi žino ir kas vyksta ir kuo baigsis, bet kada paklausi specialisto, tai visi tada kažkaip. Nu šito, ne, aš tikrai nelaikau savęs karo specialistu ir tikrai nesiimčiau dabar čia svaidytis visokiam prognozėm, kuo kas baigsis ir kaip bus labai. Nu, tai yra baisus ir toksai labai nenuspėjamas dalykas yra karas. Nebūtinai jisai trunka tiek, kiek žmonės tikis, nebūtinai baigės, taip kaip tikės. Taip, bet tikėkimės, kad čia nebus 100-metis karas. O tai tikėkimės geriausia. Ir apskritai dar jūsų knyga apie partizanus, neskaitydama, bet tik skaitydama dalimis, tiesiog radau tokį, na, žodžiu, apie tą, kaip pasakyti, keršto, akis už akį, dantis už dantį ir taip,
tuose knygose pagalvojau, kad ir kraujo kvape galima tą išvelgti ir apskritai mūsų istorijoje buvo, na žodžiu, tikrai nemažai ir tų žiaurumų ir kažkaip atrodė viskas, kad čia tokia tolima istorija ir niekas negali kartuotis ir kai čia visiškai netoli pradeda vykti baisūs dalykai, tai net neįtikėtina, kad tie žiaurumai gali vėl kažkaip atsisukti ir būti taip arti. Bet tiesiog noriu paklausti, o kas jums didžiausios vertybės yra? O, tos klausimas sunkus. Nežinau, žinokit, kažkaip tai neturiu tokio greito paruošto atsakymą į tokį klausimą. Ne, paruošta, iš tikrųjų pasakykit. Kaip sakot, iš tikrųjų pasakykit. Jo, iš tikrųjų pasakyti. Ne, nu turbūt vis tiek, jeigu taip žiūrėt, pati didžiausia vertybė, man atrodo, yra laisvė vis tiek. Laisvė ir taika, manau, yra du dalykai, kurie yra turbūt svarbus bet kuriam vakarų pasaulio žmogui, nes viską, ką darome, dėl to ir darome, kad būtumėm laisvi ir gyventumėm taikiai, čia mūsų yra nuolatinis siekis. Ir iš to kyla paskui visokie, aišku, įdomus sunkumai. Bet turbūt po šitom vertybėm tikrai pasirašyčiau. Aišku, jau norėjau pabaigti pokalbį, bet dar vieną paskutinį klausimėlį, nes laikas labai greitai bėga. Jūsų knyga labai vizuali ir tie įvykiai ir žanras ir herojai. Ir manyčiau, kad lietuvių, ypač kinematografijoje, labai trūksta tokių kūrinių. Negalvojot, kad būtų galima ją ekranizuoti? Kraujo kvapas. Labai mėgstu labai šitą klausimą ir visą laiką atsakau panašiai, kad aš tikrai labai labai laukiu visų tų prodiuserių ir režisierių skambučių, bet kol kas dar nesulaukiu. Bet pasirinkit tinkamą režisierių, nes gali sugadinti. Gerai, labai ačiū Jums už pokalbį, skaitysime Jūsų knygas ir lauksime kitų. Ačiū, ačiū, labai ačiū, iki pasimatymo.